Čempionų pokalbiai su Airine Palšyte. Sveiki, su jumis čempionų pokalbė ir aš Airinė Palšytė. Šiandien kalbėsime ne tik apie sportą, bet ir tai, kaip tarptautinė patirtis bei kelionės po pasaulį padeda kiekvienam iš mūsų plėsti savo akiratį. Ir apie visą tai kalbėsime su daugkartiniu Lietuvos vidutinių nuotolių čempionų ir rekordininku Europos čempionato finalistu Simu Bertašimi. Ačiū, kad prisijungiai prie čempionų pokalbį. Labas, Airinė. Simai, pradėkime nuo pradžių. Kas tave įkvėpė pasukti į lengvąją atletiką ir kaip pavyko prasibrauti tarp elito tokioje sunkioje rungtyje? Na, visų pirma, tai užaugau provincijoje, lankiau Nemakščių vidurinę mokyklą ir to pasirinkimo nebuvo daug ir lengvoji atletika buvo bene vienintelis pasirinkimas, būrelis, kurį galima lankyti. Ir mano pirmasis treneris Eugenijus Petrokas būtent atvažinėdavo į šitą mokyklą 2 kartus per savaitę ir po vienų varžybų, keturkovės varžybų, rajoninių varžybų jis mane pasikvietė pas save treniruotės ir nuo 7 klasės ir aš nebesvarščiau eiti, neiti, aš tiesiog stačia galvą nėriau ir tai tęsiasi iki pat šiol. Bet tavo rungtis, jinai yra labai tokia specifinė, yra reikalaujanti daug tos ištvermės ir apskritai ten ir susigrumstimų visokių būna varžybų metu. Tai kaipgi tau pavyko prasipraukti tarp elito? Na visgi Europos šešetukas jau yra didelis pasiekimas bėgikui iš Lietuvos. Taip, tai atsakymas turbūt paprastas, tai ilgas ir nuoseklus darbas ir man pasisekė su treneriais visų pirma, kad mano pirmasis treneris tikrai puikus žmogus ir puikus treneris manęs neperspaudė ir aš atvykęs studijuoti į Vilnių ir prisijungęs prie Juozo Garalevičiaus komandos, aš buvau vis dar išalkęs, vis dar daug ko nedaręs treniruotis ir turėjau daug vietos tobulėjimui, tai būtent tas nuoseklus darbas ir atnešė tą rezultatą. Jokių stebuklų tikrai nebuvo, nes jeigu žiūrinti tą mano rezultatų kreivę, tikrai jinai nuosekliai gerėjo ir nebuvo didelių, labai tokių netikėtų šuolių, tai tik nuoseklus darbas ir, manau, ištvermė sporte, tai yra pats svarbiausias dalykas. Taip. Na ir kaip sakoma, kadangi jau prasibrauni tarp elito, padaugėja ir tarptautinių varžybų. Ir kokios varžybos tau pačiam yra pačios įsimintiniausios ir kodėl? Man pačios, aišku, įsimintiniausios varžybos tos, kur pasiseka geriausiai. Žinoma, visada smagu laimėti, smagu bėgti ten, kur daug žiūrovų, kur dideli stadionai, tarkim, tam pačiame Europos čempionate arba pasaulio. Berlyne. Tai Berlyne būtent ir po to vėliau Münchene arba pasaulio studentų universijadoje, tai va ne. Bet pačios įsimintiniausios varžybos man yra 22 metų bėgimas Ostravoje, uždarose patalpose, kuomet pagerinau beveik 4 sekundėmis savo priklausiusi šalies rekordą ir įvykdžiau pasaulio uždarų patalpų čempionato normatyvą. Ir iki tol man atrodydavo, kad į pasaulio uždarų patalpų čempionatą yra sunkiau patekti. Neįmanoma, ar ne? Jo, negu į pačias olimpinės žaidynės. Ir kai aš įvykdžiau tą normatyvą ir atbėgau viso labo 4, net nebuvau prizininku, bet laimės buvo daugiausiai ir džiaugsmo ir viso ko. Na, vis tiek, emocijos vienokios ar kitokios jos didelės ir ypač kaip pavyksta save realizuoti. Ir kalbant apie keliones, kadangi dalyvauju daugelį varžybų, ir va čia minėjo Ostravą ir kitas varžybas, tai tenka tikrai apkeliauti ir pasiekti įvairius pasaulio kampus. Ir kokios būtų tos įsimintiniausios vietos, kur teko apsilankyti ir kurios padarė didžiausią įtaką galbūt tau kaip žmogui ir kaip profesionaliam sportininkui? Na, visos, dauguma varžybų dažniausiai vyksta Europoje. Turbūt nesuskaičiuočiau, kiek kartų buvau Vokietijoje, Čekijoje, Lenkijoje ir panašiose šalyse artimesnėse mums, bet galbūt daugiausiai pamatau būtent stovyklų metu, tarkim, teko stovyklauti tiek Pietų Afrikos Respublikoje, tiek Kenijoje ir būtent Kenijoje pirmą kartą susidurti su tuo, kad bėgimas nėra tiesiog saviraiška, toks, kaip minėjom, būrelis, bet tai yra tiesiog žmonių pragyvenimo šaltinis. Ir jie gyvenimo būdas. Gyvenimo galbūt. Būdas ir jie į tai žiūri kaip į darbą. Jie galbūt netaip sureikšmina tą tokią savirealizaciją, užimtumą. Jie tiesiog ateina dirbti ir pasiekti savo ir galbūt pasiekus iš kart ir išeiti iš to sporto. Būna, aš esu girdėjus tokių situacijų, kad Kenijos bėgikas laimėjęs
tokį pasaulio čempionatą gali visą savo kaimą aprūpinti, po to pastato mokyklas, į kurią gyvenamas vietas, tai, tai yra jau bendruomenės dalis praktiškai, tikslas bendruomenės tokis. Taip, ir vienose varžybose Liuksemburge teko gyventi su Turkijai atstovaujančiu keniečiu ir jisai man nuolatos rodė, kokia jisai technika yra susipirkę savo ūkyje traktorius ir visus kitus padargus ir viskuo labai didžiuojas ir laukia, nesulaukia, kada baigs karjerą ir galės pradėti ūkininkaut. Tai dažnai va tokios kelionės kažkokiu sukelia mums kultūrinį šoką ir galbūt padeda pažinti ne tik kitus, bet ir save. Ir gal pasidalintum asmeninę istoriją ir patirtim, kuri tikrai atvėrė tavo akis ir leido pamatyti tave supantį pasaulį iš visiškai kito kampo. Aišku, turbūt labiausiai atveria akis tos skurdesnės šalis, tokios kaip, tarkim, Indija, šalis, kurios pilnos kontrastų, ta pati Pietų Afrikos Respublika, kuomet, tarkim, važiuoji į Johannesburgo centrą ir tikiesi pamatyti vaizdą panašų, tarkim, į Vilnių, bet matai, kad taksi vairuotojas tuoj sustos, bet tu vis dar važiuoji pro žmonės, kurie gatvėse kūrena laužus ir tu tikrai jautiesi nejaukiai, arba, tarkim, dalyvauji varžybose Kenijoje ir darai apšilimą ir prezidentas su visa palyda leidžiasi trimis sraigtasparniais ir nublaškia ten esančias visas palapinės, viskas pradeda skraidyti ir net sportininkai yra sužalojami. Ir tikrai prisižiūri tokių vaizdų ir po to labai džiaugiesi, kad gyveni Lietuvoje, labai norisi visada į Lietuvą sugrįžti ir džiaugiesi, kokį didelį ir ilgą kelią Lietuva nuėjo, kad kad mes esam pakankamai progresyvūs, lyginant ar mes su kitom labai progresuojam šalim. Ir kiekvieną kartą, kad ir kaip gražu kitur, bet visada norisi grįžti į Lietuvą ir čia yra geriausia gyventi. Aš esu pastebėjus, kad na, tu tikrai mėgsti keliauti ne tik varžybų metu, bet ir savo laisvalaikio atostogų metu. Ir dažnai keliaudamas vis vien apsiauni bėgimo batelius ir išbėgi pabėgiot. Ar tai yra tavo būdas atrast balansą tarp pomėgio keliauti ir profesionalios formos to palaikymo? Ar galbūt tai yra tiesiog greitesnis ir lengvesnis būdas pamatyti daugiau tos naujos šalies kažkokių monumentų? Atskleisk mūsų klausytojams. Turbūt yra ir taip, bet tos didžiosios kelionės vyksta visada tik po sezono. Dažniausiai atsidarau varžybų kalendorių ir pasižiūriu, kada potencialiai galėtų būti mano paskutinės varžybos ir tik po jų planuoju savo atostogas. Ir per tiek metų sporte išmokau, kad poilsis yra nemažiau svarbus tam pačiam krūviui. Kaip ir mano treneris sako, kad po krūvio turi sekti atsistatymas nuolatos. Tai balansas. Balansas. Tai išmokau palisėti ir žinau, kad aš galiu išvažiuoti į kelionę mėnesiui, galiu sau leisti 2 savaites net nežiūrėti į bėgimo batelius, bet kartais tai tampa tiesiog įrankiu pamatyti daugiau. Tarkim, būnant Niujorke, galima pusdienį arba dieną vaikščioti centrinėme parke, bet galima per valandą jį apibėgti. Arba, tarkim, vykusi Norvegiją, bandant patekti prie trolio liežuvio, turbūt 21 km reikėtų eiti į vieną pusę labai ilgai, bet nubėgti galima žymiai greičiau. Arba, tarkim, keliaujant po Pietų Ameriką, kur yra ganėtinai pavojinga, tarkim, Lima arba Rio de Janeiras, tu žymiai geriau jautiesi, kuomet išbėgi, esi be jokių daiktų ir į tave žiūri kaip į sportininką net pagarbiau ir galbūt. Jau žinai, kad niekas neprikirsti. Taip, niekas neprikirsti. Ir iš paskos prie visų šitų bėgimų ir tų tokių susipažinimų su miestu vedės ir savo žmoną, ar ne? Bėgat taip, kartu. Taip, bėgam kartu ir aišku, ypač pavojingesnėse šalyse neišsiskiriam, nes nebūtų jauku galbūt po vieną bėgioti ir aš labai džiaugiuosi, kad jai patinka kelionės, na, jeigu tik yra galimybė atvyksta ir į mano varžybas arba net pasisvečiuoja treniruočių stovyklose, kiek tik tai leidžia galimybės, tai džiaugiuosi, kad jie į kelionę žiūri taip pat ir pasirašo toms labai aktyvioms kelionėms. Ir bebaigiant mūsų pokalbį, norėčiau, kad su mūsų klausytojais pasidalintum įsimintiniausios kelionių krypties rekomendaciją. Tai mano įsimintiniausia kelionė, gal mūsų kartu su žmona, buvo Pernykštė mūsų medaus mėnesio kelionė, kuomet pavyko aplankyti Indiją, Singapūrą, Australiją ir Tailandą. Ir labai džiaugiamės tą kelionę, nes jos galėjo nebūti, labai sunkiai sekėsi su visomis vizomis, net paskutinę dieną reikėjo vykti į Varšuvą, į Indijos ambasadą, pas ambasadorę ir prašyti vizos ir labai daug tų niuansų ir kai viskas įvyko, labai viskas patiko ir tie įspūdžiai patys geriausi. Aišku, dabar žiūrint atrodo, kad paskutinė kelionė yra geriausia, bet taip viskam susigulėjus. Paskutinė kelionė po Šiaurės ir Pietų Ameriką. Taip, atrodo, kad ji yra geriausia, bet
bet po to... Indija paliko savo kažkokią žymę. Taip, galbūt tas visas kontrastas šitų šalių ir įvairovė, Australijos žmonės, gamta, Indijos kontrastai ir Tailando skoniai, viskas labai susijungia ir tokia labai gražiai ir įsimintina kelionė. Ačiū tau, Simai, už nuoširdų pokalbį ir įdomias mintis. Apie profesionalų sportą ir tarptautinės patirtis kalbėjome su Lietuvos rekordininku vidutiniu nuotoliu bėgiku Simu Bertašimi. Su jumis buvo Čempionų pokalbiai ir aš Airinė Palšytė. Iki kito karto.